know, this is a perfect time for me to pick up on my shooting, you know, get in EuroLeague, and then, you know, once I get that, I feel like I'm unstoppable. Patrickas Milleris. It's Miller time. Opa, Patrickas Milleris. Stay čia, jo šuolio galimybės. Vaitą Kariniauską ir pabėgęs grūdą kamuolį iš viršaus, kai žmogus iš kitos planetos.